iki. Ką? Telefonas iškrito. Neskilo? Ne, neskilo. Šiandien su Jenu plaukiam į žvejybą. Dabar dar kol kas važiuojam į žvejybą, užpilsim kūro į bakelį. Ir leisimės į atvirus vandenis. Gal pagausim sneperių ar dar kažko. Bus matyt, šiaip geras oras žiauriai. To iš tiesų ir laukiam. Va, chicken sala be debesų. Šalia fabrikėlis. Ir jo, gal net šiandien jokio lietaus neturėsim. Kas būtų fainai, nes šiaip Zelandijoje ir skaitosi Liepos mėnesis pats prašiausias, daugiausiai lietaus. Ir šalčiausias. Bet vis tiek pasiėmė džemperį striukę, nes vandens gali būti ir vėjuko. Turim tokį nedidelį kateriuką. How long this one? 1.65 meters. Smaller than Lituanica. Yeah. Tai vat. Pabandysim kažką pagaut. Šimtas traumų arklių. Miškerėlės. O, kabliai rimti. Rūdžių matė. Nu, Jurlė gal neužpykins. Neturėtų. Nėra vėjo. Daug nevalgiau pusryčių. Viskas turėtų būti ok. Can imagine like fishermen, sailors all the time going all in. Summertime would be hectic. Yeah, it's like living on the highway. Water highway, yeah. Yeah, water highway. I mean, the view is nice, but the noise and not so much privacy. Yeah. I look at all the windows down. Yeah. It's like a goldfish bowl. Yeah. It'd be nice to have your boat ride on the jet, you know, just walk off. That's true. Jump on your boat. Yeah. Diskutuojam su Janu, kad pliava žiūri, gražus namai ir vaizdas labai geras. Ir turi prie pat namų savo lokaciją, kur gali iššokti į katerį ir plaukti žvejoti. Bet iš triukšmo ir privatumo pusės, tai nu pliava, čia tie namai neturi. Nei privatumo, nu aišku, turi žaliuzę susidėti visur ir triukšmas, tai įsivaizduokit, koks šiandienas bizekas vasarą. Tai sakau, čia tas pats, kas gyvent prie autostrados, tik tai, kad čia vandens autostrada. Kateriai, žodžius, burlaiviai, viskas plaukia, išplaukia, plaukia, išplaukia. Tai čia žiauru. Ūžia tie motorai. Nežinau. Dėl vaizdo tai taip, 100 balų čia. Bet iš privatumo ir triukšmo tai sunkiai. Bet iškart išplaukti štai va tokius vandenis. Su tokiais vaizdais, nu, pliusas didelis. Tikrai didelis. Manau, kad mes pasiekėm pietų polių. It's going faster. Kompasas neberodo. I've never seen it.
Yeah, it's like Jack Sparrow compass. It is, Jack Sparrow. It is, actually. Still spinning. Alright. Let's go. Let's go. A lot of wood. So this one's going to China? Something. Go on. Yeah. Maybe it's baby. Baby. Oh. Yeah. Well, pull it back. Oh. What do you want? You want to video it first? Or? Yeah, yeah, filming. Huh? You got your thing, I'll throw it back in. Got your camera going? Yeah. Are you filming? Filming. Oh. Oh. That's a baby. It is. Squid? Squid? Yeah. Squid, yeah. For sure this also will work on eels. No, this one will. Yeah, I mean, if it's stinky, you can like keep a few hours on the sun. Yep. Good smell. Yep. Eels loves that. Yep. Net? Net, yeah. Okay, let's go. Oh, yeah, yeah, you have some. It's two one. Two? Two. Okay, now what do I do? One might just be a keeper. Yeah. So this is snapper, right? Snapper, yep. Okay. Two at the same time. Never done that before. Some luck. A bit of luck, yeah. Now, hang on, I'll just measure this poor bugger. Okay. And see how he comes up. Yep. Yeah, yeah, for yeah. Sure. Here's a, it's good. A little bit unlucky, just a little bit. His birthday, eh? Cool. Cool. You're putting full or half? Maybe half. I mean, for them it's enough. Okay. So they're really strict with checking fish after you finish coming back? Every now and then, not very often, but... But you never know. You never know, and they just come along and they can take your boat off you. Yep. Okay, we have another one. Oh, it's good. What do you mean? Or maybe it's two.
Never know. Oh, yeah, that's reasonable size. You good? Yep. Oh, another one came up a bit. Yeah. Okay. Nice. Yeah, that's a nice size, really. Put them on here just in case. Biškį plaukiam arčiau kranto, kad daugiau pagautume, nes biškį vienas nunešė gilyn ir dingo kibimai. Čia gylis mažesnis, dugnas beveik matosi. Ir čia snapperių daugiau. Gerai, skani žuvis. Ok, it's my turn. O, jėnu jau kibina iš karto. Atbūk ir marčiau. You got it? Yeah. Nice. Smaller, small? Yeah, maybe. Never know. Time to catch something. Whoa, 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 you got your camera going? Yep. Here it comes. What the hell's that? No, hang on, there it goes. That's a, that's a... Okay. Oh, oh. Opa! Yellowtail. Yellowtail? Yeah, that's fine. Nice hitting. Yeah. Good. Hang on. Okay. Yep. Okay, fine. I told you. I owe you an apology. You just text me to say how we're going, so I've got to show her. Fighting like Maki Maki. Keičiam lokaciją. Šiaip vakarienį turim tos žuvelės jau. Kiek čia mes pagavom? 1, 2, 3. Čia tai jaukas. Ten 3, 4, ten. Čia. Skumbrė. Čia kažkoks plačiakaktis. Ir paši kalmariukai. Šitoje saloje, kiek supratau, negalima šiaip vaikščioti, bet išsilaipinti ant paplūdimio galima. Tai pabandysim tą ir paskui padaryti, ar dabar nežinau. Honiu. Yeah.
Oh, you didn't even get his mouth. Look, you hooked. You fell hooked him. Yeah, I said it's sharp. Nice fish. Yeah, they're really nice eating. Beautiful eating. But need a bigger one. It's legal. I mean, cooking for on the pan. No, too small. Yeah, but if the bigger one. Yeah, bigger one, nice. Sorry. Yeah, you catch one of those, they're beautiful. Nice little step. Whoa! What? They're just tasting. Opa! Woo-hoo-hoo! Big beginner! No, you were right, eh? As I said, just give me a few seconds. It took too long though, it took me 10 seconds. Oh, you got two. Two. And big one. One big one. Yeah, you might keep that one, eh? Yeah, yeah, that's yeah. Good. Okay, measure it, but we'll probably keep it anyway. Yeah, just in case. Yep. Cool. Oh, I got it. Oh, really? Yeah. But not the big one. Not a big one. Another kid. Something new. You catch a new fish every time. What the hell is that thing? You're gonna eat it anyway, okay? You're gonna eat it. Yep. Fuck, that's amazing. I'm gonna take a photo. You want live or hang on? Oh, that's amazing. Okay, release, right? No, no. No? We'll eat it. We'll eat it. Yeah. Okay, let's try it. Gotcha! I'm fucking sick of this, okay? That's the smallest one. Yeah. Okay, cool. You want us to pick anything up? I think so, eh? Yeah. You want us to pick anything up? It's a good one! Oh, hang on, it's still a good one. Hang on, I gotta do my hair. Okay. Yeah! Not so good, but that should be good. Come on, there was. Whoa! Look, a nice one. Yep. That's a nice. That's a keeper? Yeah. Okay. Oh, you have more? Yeah. So we can stay till morning. I thought that that was the last one. You prepared.
Whoop. Nu geras, pagaudėm čia, vėl pagrįžom į tą pačią vietą, biškį kitą, nes vėjas nuneša truputį gilyn ir baigėsi gibimai. Arba srovė dar padidėja ir tada masalą truputį pristiprinešo. Bet dabar pagavau štai va tokią. Žodžiu, vienas pirmą kartą mato tokią. Sako, nežinau. Ir šitą pirmą kartą mato. Čia toksai, sakyčiau, iš struktūros truputį į lyną neša, tik tais, kad labiau pailgas ir turi tokių spalvų įdomių. Nu, bandysim valgyti. Arba įsiaiškinsim, kokia tai žuvis. O, fainai čia. Dugnas matosi. Paskutiniai pašvejojimai, nes masalas baigėsi, viską išgaudėm, dar ir va tokių pagavom dičkių, būrys užplaukė panašu, kad nes pirmą jėnas pagavo mažesnį, aš šitą didesnį išlupau, tai irgi sakė, gera žuvelė. Tai kažkaip viskas kol kas sėkmingai, bet jo, dar da plauks marčiau kranto ir išvėjosim paskutinis du gabaliukus ir bus viskas. Bus ir kalmarai sunaudoti ir tos skumbrės sunaudotos silkės ir viskas. Ir tas kažkoks plačiakaktis. Būsim turėsim čia žuvėsim, čia žuvėsim keliam vakaram. Va, žvejyba baigta. Viskas. Susikabinom. Viskas. Varom kemt žuvies. Visai išalkėmės. Žuvytė šviežia, viską tiesiai iš jūros. Niam, niam. Google Lens, want to understand. Not bad, not bad. Okay.
Yeah, there's some more, isn't it? Bloody hell. I said it's more than 10. No, you're right. Gerai. Šitų tai nesuskaičiuosim, kas, kas, kieno kuri, bet mano šita, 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 nu žodžiu, visa egzotinės, egzotinės, šitą irgi pagavau, o šitos tai per pusę, tai plius minus, ne, nes jau šitų neatskirsim, bet jo, dantukai tokie visai neblogi. Colorful fresh dead parrot fish. Ha? Kaip vadinas? Colorful fresh dead parrot fish. Eatable? Don't know yet. Nes niekas nėra matę nei šitos, nei šitos, tai nežinau, ar valgom ar ne. Žodžiu, išsiaiškinau, kokios šios žuvės, tai parrot, arba dar kitai vadinasi, ilgasis pavadinimas, Eastern King of Rays. Taip vadinasi šita žuvelė ir kaip ir valgoma. Jo, o šita, kaip, red pig, arba fox, red fox. Pig fish, ana, nice. Ne, tai jos vienodos, čia ta pati rūšis. Šita pati rūšis. Bet šita neturi tų dėmių. Tai nes senesnė. Jau nublukus. Bet tas pats čia. Aš sakot, ne. Excellent to eat. Some people put the pig fish is there. Tai pig fish šita? Pig fish. Man rodo, o šita tada? Fox? Red fox? Red fox. Ok. Bet abi dvi valgomos. Šita atsit ne. Kieta mėsa kaip ten? Jo. Nieko, suvirškinsim. Tai visus taip ir darysim, ar kažkokią dalį? Ne, kitą paliksim natural. Ai, čia tie kur nuodingi. Kepsim ant griliuko. Ir visi ant griliaus eis? Ar kažkas į keptuvę? Nežinau net, gal keptuviai biški iškepsim kitus ant. Nu, čia normaliai bus. Achmedui bus ką nuvežti. Tikrai taip. Čia visa visa žuvis, ane? Ne, dar ne visa, čia tik tai ta su... Tik ta sveikoji nenuodinga. Jo. Reikia kažkur padėti saugiai tas lėkštis. Aš priekį, manau, padėsiu. Ką, gerai tada? Gerai jau. Viso. Ačiū labai. Nu, ačiū, okay. Skaniai jo. Pagaminot. Persivalgiu. Nu, aš irgi taip. Sočiai. Jo, duosiu žinot, kiek ungurių. Iki. Nu ką, dienelė užskaityta, šiaip žiauriai smagiai, žvejyba smagi, prisižvengiam, žodžiu, prižvejojom, viskas gerai, žuvis skani, labai. Tik tais dar tų spalvotų tos aivo rykštinės ir tos raudonos žuvies čionais filė iškepta, tai dar neragavau, o čionais yra šitie. Užkrito, žodžiu, nieko neatsiminau. Bet reikia Achmedui dabar čia nunešti, čia Achmedui porciją. Nes negalėjo atvažiuoti, turėjo skambučių darbų, tai neatvyko su mumis kartu pavakarieniauti. Tai... Jo, tai dienelė 10 balų. Na, o jeigu ir to viskas ok, tai tada
Rytoj bandysim užsukti pažvejot ungurių. Yra čia kita vieta, šiaip visai šalia upelis teka ir ten, sakė, yra daug ungurių. Tai rytoj manau, kad reikės tą ir padaryti. Žodžiu, žvejybinis laikotarpis dabar. Jo, tai tikiuosi vlogas patiko. Ačiū, kad žiūrit, kad prenumeruojat. Sustiksime kitam vlogui. Iki.